Radio Info studijoje žiūrėkite. Šiauliečiai jungiasi prie visuotinės akcijos ir žada vietoje prekybos centrų mėliau rinktis turgų. Iš Šiaulių į Vilnių ir Kauną sraigtasparniu išskraidinti donoro organai. Ginčiai su Šiaulių miesto valdžia pagarsėjusio poronos kardinukai rado vietos kitose miestuose. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje antradienio infostudija. Ar šiandien lankėtės prekybos centre? O ar tą ketinate daryti artimiausiamis dienomis? Lietuvoje šiandien prasidėjo socialiniuose tinkluose kilusi iniciatyva skelbiant boikotą prekybos tinklams. Šiauliečiai sako prisidėsiantis prie akcijos ir šiomis dienomis prekybos centrus iškeisantis į miesto turgavietes. Tuo tarpu vieni prekybos tinklai išsigando ir mažina kainas, o kiti to daryti neketina. Šiandien prasidėjo socialiniuose tinkluose kilusi iniciatyva, kai žmonės raginami 3 dienas neiti į prekybos centrus. Prie iniciatyvinės grupės visoje šalyje prisijungė daugiau nei 100 tūkstančių žmonių, o daugiau kaip 30 tūkstančių pažymėjo, jog akcijoje dalyvaus. Panašu, kad šiauliečiai taip pat šią akciją palaiko. Besipiktinantys išaugusiomis maisto produktų kainomis, jie renkasi turgus prekeivius, o ne prekybos tinklus. Praktiškai visi mano pažįstami, netgi ne vien šeimos nariai pritarė ir visi dalyvauja jo ir visi neis. Nu, nes iš tikrųjų kainos sudaras juokingos. Nuėjusi parduotuvė, šiais dabar tarkim išleidus 30 eurų pareinių su mažu maksimos maišėliu ir taip pustušiu. O senais laikais, tarkim, prie litų dar būdavo už 100 litų, nuėjus apsipirkti galėdavo jo, jo. Nei už, nei prieš, šiaip gal neįsiu, ką tik va iš turgos parėjau. Tai verčiau pasirinkot turgaus prekeivis negu prekybos centrą? Nu, taip. Manau, blogiausia atveju, ko reikės į turgų, nueisim, o taip, tai nežinau, neįsim, tikrai neįsim. Bandysiu neįti. Kaip jau išėjęs, aišku, į turgų. Kaip galvojat, kas pabrango labiausiai prekybos centruose? Maisto produktai tai tikrai ir beveik visi. Nors ir sako, kad ne, bet 10 centų ir tai yra. Šiaip dėl to, kad tai yra pastovi vieta, kur pirku, bet dalyvauju ir akcijai. Turguje šiandien apsilankėme ir mes. Štai burokėliai, agurkai, švieži svogūnų laiškai, bulvės, morkos ir už visą tai vos 8 eurai. Na, o patys centrinio miesto turgaus prekybininkai įvairiai reaguoja į paskelbtą akciją. Sako, klientai jau visą savaitę kalba apie tai, kad prekybos centrų durų nepravers. Tačiau neslepia akcijos laikas per trumpas, kad duotų apčiopiamos naudos. Mes tikimės, kad tos naudos kažkiek bus. Mes stengiam visą laiką, kad šviežios daržovės būtų. Kainos nėra gan aukštos turguose, vis tiek stengiamės su centrais susilyginti. Šiandien pirmoji akcijos diena, ar pajutot pirkėjų antplūdį? Nu, jaučiasi šiek tiek, tikrai jaučiasi, žinokit. Naudos tai, kažin ar bus, bet labai gerai, mes tai visi patys nusprendėm irgi neinam niekas iš viso. Taip galvojam, o kai bus, matysim. Tuo tarpu prekybos tinklai elgėsi skirtingai. Vieni lik supykusiems vaikams meta žaislą ir skelbia didžiulės nuolaidas akcijos dienomis, o kiti klientams suteikia pasirinkimo laisvę ir specialių išpardavimų neplanuoja. Tai iš tikrųjų mūsų prekybos tinklas, tai mes gerbėme visų piliečių nuomonę ir apsisprendimą ir manome, kad kiekvienas turi teisę savarankiškai nuspręsti dalyvauti ar ne šią akciją. Na, o mes savo ruoštus namą laukiame pirkėjų. Šią savaitę tikrai nedarome jokių papildomų ar išskirtinių akcijų. Akcijų aktyvumas pas mus yra toks pat, kaip ir kiekvieną savaitę. Komentuodami drastiškai išaugusias maisto produktų kainas, prekybos tinklai teisinasi. Esą viskam yra logiškas paaiškinimas ir kainas įtakoja daug skirtingų faktorių. Tai yra ir sezoniškumas, jeigu kalbame apie daržoves. Tai yra ir Lietuvos, ir užsienio gamintojai. Tai yra skirtingos vis dėlto kainos. Tai yra tarptautinės rinkos. Tiesa, tokie pasiteisinimai žmonėms nepriimtini. Interneto platybėse kiekvieną dieną žmonės dalyjasi fotografijomis su šokiruojančiomis kainomis. Kaip antai trešnių kilogramas už beveik 20 eurų ar kelios pieniškos bandelės už 2 eurus. Žmonės piktinasi, esą anksčiau tokios bandelės 7 litų tikrai nekainavo. Diskusijų audra sukėlė ir galybė kitų gerokai šoktelėjusių kainų. Žmonės sako, jei maisto produktai nepiks, prekybos centrus Lietuvoje teks pamiršti. Dažniau keliauti į turgų ar važiuoti į kaimyninę Lenkiją. Iš Šiaulių ligoninės į Vilnių ir Kauną išskraidinti donoro organai. Jie išgabenti pasieniečių sraigtasparniu. Taip tęsiama organų donorystės programa. Šiemet iš Šiaulių organai išgabenami jau antrą kartą.
Pasieniečių sraigtasparnis nutupė Šiaulių valstybinės kolegijos sveikatos fakulteto stadione. Jis laukia, kol bus atvežti donoro organai. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje ką tik paimti mirusio donoro organai. Pasak Nacionalinio transplantacijos biuro, Šiaulių ligoninėje parengtas kelių organų donoras, kurio organai tinka donorystei. Už tai organų donorystės puoselėtojai ypač dėkingi organų donoro artimiesiems bei daug darbo rengiant organų donoro skyrusiems ligoninės medikams. Donoro širdis greitosios pagalbos automobiliu lydima policijos ekipažo nuvežta iki Šiaulių kolegijos sveikatos fakulteto sporto aikštės, kur laukia valstybės sienos apsaugos tarnybos sraigtasparnis. Donoro širdį nuskraidinės į Santariškių klinikos transplantacijos centrą. Kiti organai išvežti į Kauno transplantacijos centrą, kur jų laukia recipientai. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje šiais metais vieno mirusio paciento organai paukoti donorystei. Tad šis donoras jau antras šiais metais parengtas Respublikinėje Šiaulių ligoninėje. Šiaulių ligoninėje pernai buvo 5 potencialūs organų donorai, tačiau donorystei naudoti tik vieno žmogaus organai. Dėl medicininių kontraindikacijų buvo atsisakyta 2 mirusiųjų organų, o vieno potencialaus donoro artimieji patys atsisakė aukoti organus donorystei. Šiemet Lietuvoje jau atliktos 85 audinių ir organų transplantacijos, 40 inkstų, 6 širdies, 9 kepenų, 1 plaučių ir širdies komplekso, 1 kasos ir inksto komplekso, 27 ragenų transplantacijos. Šiauliuose tęsiamas integralios pagalbos projektas. Neįgaliems ir senyvo amžiaus žmonėms pagalba namuose netrukus teiks jau 3 komandos. Info studijoje ši ir kitos trumpos miesto aktualijos. Šiauliai tęsia struktūrinių ES fondų finansuojama integralios pagalbos į namus projektą. Iki šiol pagalba namuose teikia Šiaulių mieste 2 komandos. Artimiausiu metu darbą pradės ir 3-oji. Prie integralios pagalbos projekto prisidės Šiaulių vyskupijos Karitas. Trečiasis partneris pasirinktas konkurso būdu iš 3 pretendentų. Šiauliuose iki šiol veikia 2 integralios pagalbos komandos, 1 globos namų, kita socialinių paslaugų centro. Kiekvienoje komandoje yra slaugytojas, jo padėjėjai ir socialinio darbuotojo padėjėjai. 3 komandos paslaugas teiks dar didesniam skaičiu šiauliečių. Iki šiol pagalbos sulaukdavo maždaug 80 neįgaliųjų ir senyvo amžiaus žmonių. Integralios pagalbos projektas startavo prieš 3 metus. 2 Šiaulių mieste veikiančių komandų išlaikymui iki šiol buvo skirta apie 450 000 eurų. Nuo šių metų pradžios projekto finansavimas tęsiamas iš 2014-2020 laikotarpio ES fondo. Pasikeitimai laukia viešojo transporto keleivių. Šiaulių miesto keleivinio transporto komisija peržiūrėjo autobusų maršrutus. Gyventojų pageidavimu nutarta 5-ojo maršruto trasą nukreipti ir į Dvaro gatvę. Taip esą bus žymiai paprasčiau pasiekti Vinco Kudirkos mokyklą ir darbo rinkos mokymo centrą. Artimiausiu metu šioje Dvaro gatvės atkarpoje horizontaliu žymėjimu bus pažymėtos autobusų stotelės. Šią Dvaro gatvės atkarpą niekada nekursavo joks autobusas. 5-asis maršrutas prasideda Muitinės žiede ir baigiasi Pakruojo. Autobusai kursuos įprastu maršrutu, tik prie centrinio pašto suks į Dvaro gatvę. Dvaro gatvė autobusai kursuoti pradės jau šią vasarą. Speciali komisija nutarė apriboti Gumbinės gatvės eismą. Šią gatvės atkarpą nebebus galima važiuoti sunkia svoriams transporto priemonėms. Automobilių svoris bus apribotas iki 3,5 tonos. Komisija nutarė riboti ir greitį. Čia bus galima važiuoti nedidesniu kaip 30 km per valandą greičiu. Tokių priemonių nuspręsta imtis dėl to, jog transporto priemonių eismas čia gana intensyvus, o gatvė yra siaura be šaligatvių. Be to, kelio danga nepritaikyta sunkia svoriams transporto priemonėms. Kiekvienam žurnalistui didžiulė garbė gauti Vinco Kudirkos premiją. Taip pat aukščiausias žurnalistinio darbo įvertinimas mūsų šalyje. Šiemet ši premija atiteko iš Radviliškio kilusiam žurnalistui ir knygų autoriui Svajūnui Sabaliauskui. Vertinimo komisija sužavėjo jo išleistą knygą, kurioje net 22 atviri ir nuoširdus pokalbiai su žymiausiais mūsų šalies kultūros pasaulio atstovais. Kasmet gegužės 7-ąją minint spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną žurnalistams įteikiama prestižinė Vinco Kudirkos premija už nuopelnų žurnalistikos ir publicistikos srityje. Šiemet jį pirmą kartą iškeliavo į Šiaulių kraštą radviliškiečių žurnalistui ir knygų autoriui Svajūnui Sabaliauskui. Premijos laureatą sveikino ir Šiaulių miesto vadovai. Vertinimo komisija premiją Svajūnui Sabaliauskui skyrė už pernai išleistą publicistinę knygą Atviri pokalbiai su Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatais.
Šios knygos puslapiuose sudėti 22 interviu su mūsų šalies kultūros šviesuliais. Tarp jų ir jau Anapilin iškeliavęs maestro Saulius Sondeckis. Premijos laureatas sako, kad tokio įvertinimo visiškai nesitikėjo ir juokavo, kad jaučiasi kaip sportininkas olimpinėse žaidynėse iškovojęs aukso medalį. Knyga yra apdovanota Vinco Kudirkos premija, jinai vadinasi Atviri pokalbiai su nacionalinės premijos laureatais. Kiek žinau, tai tikrai Šiauliuose dar niekas neturėjo šitos premijos ir galbūt nėra Šiaulių apskrityje. Tiesiog tas prizas yra antiek dar šviežias ir antiek netikėtas, kad nei pasitikrinau, nei pasižiūrėjau, nei... Na, jeigu sportininkui olimpiadoje duodamas aukso medalis, tai žurnalistikoje duodama Kudirkos premija. Knygos parengimas užtruko vienerius metus. Autorius pripažįsta, kad darbą apsunkino tai, jog tuo metu gyveno Airijoje, tad teko blaškytis tarp šios šalies ir Lietuvos. Svajūnas Sabaliauskas sako, kad sunkumai neišgazdino, mat knygos rengimo procesas jam pačiam buvo labai įdomus. Bet tai buvo įdomu, o aš darau tik tai, kas man yra įdomu. O sunkumai ir iššūkiai, jeigu nori padaryti, tai padarysi. Nes labai dažnai galima pasakyti, kad noriu pakeisti pasaulį, bet jeigu tu savęs nepakeisi, tai niekas nepasikeis. Taip lygiai ir su knyga galima sakyti, va, norėčiau parašyti knygą, bet kažkokių sunkumų iškyla. Na, jeigu jie iškyla jau darbo pradžioje, tai nieko nebus. Tiesiog aš žinojau, kad ta knyga bus. Vinco Kudirkos premiją skiria Lietuvos žurnalistų sąjunga ir Nacionalinė žurnalistų kūrėjų asociacija. Svajūnas Sabaliauskas pernai jau buvo apdovanotas kita šių organizacijų teikiama Vytauto Gedgaudo vardo premija už publicistinę knygą Rūta Staliliūnaitė. Aš esu Barbora. Joniškis užsimojo pasiekti labai žavaus rekordo – į dangų pakelti 100 aitvarų. Tikima, kad aitvarai neša laimę ir pildo norus. Tai ant rekordinės aitvarų arko surašyti linkėjimai ir norai. Rekordą pasiekti pavyko. Joniškis tikriausiai bus laimingiausias miestas, mačiai dangų pakelti sumanyta 100 aitvarų. Tikima, kad aitvarai neša laimę ir pildo norus, tad kiekvienas iš 100 aitvarų gavo po užduotį – pakilti nešant po svajonę ir grįžus ją išpildyti. Norų rašyti šoko ir didelį, ir mažį. Norėčiau galbūt palinkėti, kad Joniškis klestėtų, kad tie, kurie išvažiavo, sugrįžtų. Kad su šypsena per gyvenimą, manau, visiems bus lengviau, kai šypsosimės. Ar bėdos, ar džiaugsmai, visada reikia šypsotis. Ir va šypseną nupiešėm. Nupiešiau debesėlį ir aitvarą drugelį. O koks tai noras? Kad jisai būtų lik drugelis, nuskristų lik drugelis. Kad daug saulės spindulių niekada netrūktų ir kad visada Joniškį apšviestų saulės spinduliai. Kol vieni šventės svečiai aitvarų arką puošė svajonėmis, kiti gaminosi po savo aitvarą. Sako, tai taip paprasta. Aitvarui reikalinga lengva ir vėjo neperpučiama medžiaga ir viskas. Galima daryti iš pirkinių maišelių atliekamų, iš sulūžusios skėčio. Iš kažkokios palapinės niekam nereikalingos didesnį galima pasigaminti. Sėmėm po du pagaliukus ir juos suklyjavome su lipne juostele. Paskui prisidūrėme skilutę šone ir įkišome siūlą. Aitvarų šventė džiaugsmas ne vien vaikams. Savo aitvarus pasirodo turi net policijos pareigūnai ir kitos rimtos organizacijos. Šitą aitvarą kėlėm ir policijos asociacijos sąskrydyje, Karklėje. Nu, ar gerai skrenda? Skrenda labai gerai. Čia šiek tiek gal nepajūris, bet manom, kad vis tiek pakelsim į dangų. Sunku pasakyti, gal prisiminti vaikystę norėjom. Gal padėti jaunimui kažkaip tais, sunku pasakyti iš tikrųjų. Dalyvaujam Joniškė veikloje aplamai. Štai ir paskutinės minutės besiruošiant žavingo renginio kulminacijai. 100 aitvarų išpuoštų svajonėmis nešami į aikštę. Keli stipresni vėjo gūsiai ir spalvoti kaspinai suplazda vėjyje. Aitvarai veržiasi aukštyn. Užduotis, kad skrydis tęstųsi netrumpiau kaip 5 minutės. 100 aitvarų išpildė joniškiečių svajonę – tapti aitvarų sostinę ir pasipuošti rekordu. Taip, tikrai galim patvirtinti, kad Joniškyje pakylo į dangų 100 aitvarų. Ir jie įsilaikė daugiau negu 5 minutės. Fiksavom 7 minutės 36 sekundės. Iš tikrųjų, aitvarų buvo kur kas daugiau nei 100, mat visi aitvarai pagaminti šventėje plazdėjo ir džiugino. Net tokie mažučiai, kurie skraidyti, dar tik mokosi.
Žymusis Šiaulių miesto dizaineris Vilius Puronas dabartinės miesto valdžios neįtin pagidaujama su savo kūriniais nenuleidžia rankų. Šį kart jos kardinukas įsitaisė Radviliškio rajone. Šeduvoje vakar pastatytas geležinis vyriokas su sparnais – stačiagalvis. Skaudančia širdimi dar praėjusių metų rudenį stebėjęs, kaip išvežamas prie Šiaulių arenos stovėjęs penktasis kėlinys, dizaineris Vilius Puronas nenuleidžia rankų ir toliau stebina savo kūriniais. Kadangi naujoji miesto valdžia priešinasi puronizmui ir nebeleidžia mieste statyti taip vadinamus kardinukų, naujai savo kūrinį stačia galvį dizaineris padovanojo Šeduvai. Kaip jis sako, tam yra trys priežastys. Pirmoji ta, kad Šeduva šiemet mažoji Lietuvos kultūros sostinė, antroji neseniai praužusi dizaino savaitė, o trečioji visiems žinoma geriausiai. Valdžios požiūris iš jo autorius kūrinius. Kodėl nenutupė Šiauliuose daugelis klausinėja? Nieko baisaus. Juk šita puronizmo nenorėjimo kampanija jokių būdų neturi taškytis kraujais. Jeigu žmogus negali kilti kalną, jį reikia apeiti. Taip kad džiaugiuosi, kad atsiranda iniciatyvos ir tos iniciatyvos toliau turtina mūsų Lietuvėlę. Beveik 6 metrų ilgio skardinis vyriokas, papuoštas 4 metrų pločio sparnais, anot jo autorius privers nusišypsoti ne vieną. Tiesa, dar reikia pasirūpinti geresniais įtvirtinimais, mat kol kas jis nutupė tik ant vienos skardinės atramos. Subrendosi amžiaus vyriškis nenori skristi, bet jis sparnai neša. Ir tie sparnai yra jam Dievo duoti, jis negali sustabdyti šito skrydžio. Nors jis visai to dalyko nenori. Ir kada mes pamatysim, kaip jis atrodo natūrai, būtinai ir norėsim šipsuotis. Nieko nepadarysi. Tokia mūsų menikų dalia. Šiaulių mieste šiandien stovi ne tik visų pamėgta geležinė lapė, bet ir dar 4 Viliaus Purono statiniai, bei daugiau nei 500 suolelių. Kągi tiek naujienų šiandien. Turiu dar kriminalai, sportas ir orų prognozė. Likite su mumis, o aš atsisveikinu iki rytojaus. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Išnuomoja daugiau kaip 3000 kvadratinių metrų ploto angarą gamybiniai veiklai ar sandėliavimui, įrengti tiltiniai kranai, administracinės patalpos, yra visos komunikacijos. Taip pat išnuomojamas 2000 kvadratinių metrų ploto angaras, yra tiltiniai kranai. Nuo rudens išnuomojamos krovininių automobilių autoserviso patalpos. Išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai. Įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Gegužės 6-ąją Telšių kriminalinės policijos ekonominių nusikaltimų tyrimo pareigūnai Telšių rajone vykdydami griežtą akcizinių prekių kontrolę apsilankė dažnos pažeidėjos 70-metės moters namuose Rainių kaime. Nors moteris daugybę kartų patraukta administracinėn ir baudžiamojon atsakomybėn už kontrabandinių prekių įsigijimą laikymą ir realizavimą pažeidžiant nustatytą tvarką, akivaizdu, kad po kiekvieno policijos pareigūno apsilankimo keisdama nelegalių rūkalų slėptuvė, ji ir toliau nevengia rizikuoti. Šį kartą apieškant moters sodybą pagalbon buvo pasitelktas kinologas su tarnybiniu šunimi Etilu, kurį pergudrauti itin sunku. Ieškant neteisėtai laikomų prekių, policijos pareigūnai ir tarnybinis šuo nelegalių cigarečių aptiko visur – tvartė tarp šieno, kiaulių garduose, plastikiniuose induose, užkastuose žemėje. Akivaizdu, kad žalingam įpročiui mažiau išleisti siekiantis rūkalį rizikuoja ne tik mokėti administracinės baudas, bet ir rūkyti cigaretes laikomas be jokių higienos normų. Tądien iš viso aptikti 1323 įvairių rūšių cigarečių pakeliai paženklinti baltarusiškomis banderolėmis. Patraukus administracinėn atsakomybėn pažeidėjo sukauptas baudų bagažas dar labiau papilnės, o rasti rūkalai vėl konfiskuoti. Apsaga. Mažų kainų degalinės Šiauliuose. Pasak sinoptikų, artimiausią parą sulauksime lietaus. Naktis iš antradienio į trečiadienį dar bus giedra. Termometro stulpelis kris iki 12 laipsnių šilumos. Ryto valandomis dangų ims niaukti debesys, iš kurių negausiai palis. Pavieniai debesys su pavasarišku lietumi plauks dangumi visą dieną. Oras šils iki 21 laipsnio šilumos.